Fíjense, che, ¿os gustas? Gente, fue una cena que yo hice pública. Se pasó 4 vienes, era tarde que te di un cabello. E igual fue un día. Si está bien, te era. Прошу, prenumeruokite kanalą. Labai, labai prašau. Ir like. Dislike'ų prašau nedėkite. Gerai, va. Siemu. Nežinau, kodėl man tilas balsas. Gerai, na, nesės pasiūrėt. Šitas pažiūrėm. Atas aš jau trečias tuos. Aš labai noriu gauti kaip įsi tokį vieną šokį, žiūrėkit. Jo. Upala, matys misijos. Čia spaudžiam čia. O. Oh my god. Čia žiauri gėdė dalykai, šitas ypač. Tai gera. Einame raundą. Rai, o viskas. Singiam. Dabar kraunate. Pabdžiai. Jeigu norite, galite pas mane ateit, pas mane vienas jau friendas yra, aš tikrai. Ir padarys kitą gal video su savo proliuku, kaip žaidžiu. Tai yra, dabar laukiam. Pažiūr. Ne, mane patiko. Reikia. Kokie čia žmonės padėjėliaus yra? O, šitie. Iiu, mėtom. Vis pamatysite, mėtikit. Ui, abu. Gerai, šiogam. Gerai, jau raundas. Prisidėjo. Gerai. Pradėjom žaisti. Tai jis reikia palauk dabar. Va, koks gražas lėktuvus. Aišku, aš esu solo žaidžiu. Jau du žmonės atsijungė. Gerai, šokam. Abulai, aviplai. Gerai, varam. Dabar geriau jaučiu bus. Nes padėjau garsą. Gerai, leidžiamės. Gerai, kaip čia tai sakyti, žinau, kad čia panašus į Fortnite, aš per telefoną galiu filmuoti, bet aš per plačiu dabar, noji, nes, aišku, telefono nėra vietos, netgi jeigu visus žaidimus ištrinčių nėra. Ne, ką mes darom? Praleidom. Čiau. O, radau žiūrėti ką. Nieko nesupinu, kad čia buvo. Pirmą kartą matau atsakymuose. Gerai, jėmam šulganą. Į tam. Pačiūrėjau. Nekom. Va, tokia man reikia.
paėmam. Nu, pindikas. Įėmam autobusiuką tą. Opa, jau nukilino vieną. Gerai. Būkim mergaitę. Nieko būkio. Bet nors kietą atrodau. Labas. Gerai. Ne taip aš norėjau, aišku. Gerai, va. Triks, man širsų, tu pasiūks patinka. Ui, jau žiūrėt, vaizdą parašykit komentaras. Ui, užteks važinėti. Kažkas žmonių, mačiau, kad ten kažkas šaudė. Gerai. Negalim šitą įleisti, tu nebandžiu. Opa, negalim. Bet tikram gyvenime tai galim. Būtų gerą dėlėmę. Triks. Pala, per žišoną. Ne per žišoną. Nesustatom negrė. Bėgam. Vėpėjom prieš kodėlą. Matos, ką aš radau. Visi mirina. Žinau, kad dar sveikintis yra. Jeigu dar nepasakiu savo vardą, tai man vardas kursas, bet mano kanalas Adinas Arminas Kazlauskas. Tai žinokite. Va, tai va, ateina. Triks. Kažkas jiems šaudo. Einam pažiūrėti. Paveipint. Aš nemoku veipint. Gerai. Varom čia. Dreiks. Gerai. Atei čia, aš magau, kur tu esi. Šausiu į galvą. O, pasiklausykim. Kažkur vaikšta. Gerai. Gerai va. Ko tik reikia. Gerda. O, kažkas išties. Gerda.
por exemplo. Jau būtų kažkokio šito miestelio mašina. Tos neimkim, nes net nepavažiuoja žingsnio. Reiks ieškoti mašinos ir nuvažiuosim čia pavaryčiau. Bet matys, kur dar tik nuėjau. Reikia bėgti saugoje liniją. Prašau, kad čia būtų mašina nors. Paskui vėlgi. Lėkuo galima. Va. Sakom pagal lėktuvą. Visų tą zoną atėjo. Niekur jis nepaleido tušo. To dalyko. Gerai. Tai žaidžiu toliau. Tai gerai, žaidžiam toliau. Iškom daiktų. Gal paėti į šoktą. Opa, jie, jas. Tai žmogas ir nereiks. Gerai. Gerai. Gerai, žiūrim. Gerai. Kol kas tik du kylai padaryti. Liko ir ben vienas žmogus, ben liko. O pakaip ir tėmė iš to. Žiūrėkit, ką rado mašiną. Pagaliau. Galėsim savo saugiai bėgti. Kabulija, kaip laik. Pagadėjom laišką. Pagadėjom laišką. Žiūrėkit, laivas reikia paimti. Ir mes varom ne į saugąją liniją, tuoj apsisuksim į saugąją. Gerai, lypam. Ir šokam. Grįžo, taip ir vairuoja vis. Varam. Aš jau kaip tai daryt. Kaip ir aš. Tai yra žaidžiam. Einam pasimsiuntinio pirmo.
pabandysim pirmą vietą užimti. Gerai. Žiūrėkit, ką radau. Šitas gins žiūrės. Gerai, va. Įdomas. Čia. Ir varom kaut. Baisokai žūdė. Tai gerai, gal čia ir baisim video? Tai gerai, viso.